Oro kokybės pokyčius Panevėžyje fiksuoja viena matavimo stotelė. Didžiąją metų dalį mieste oro kokybės stotelės duomenys rodo teigiamus rezultatus. Tiesa, kartais, esant šalčiams ar po žiemos nutirpus sniegui ir pakilus dulkėms į orą, pakyla kietosios dalelės. Dažniausiai viršijimai nustatomi žiemos laikotarpyje, jau ten vėlyvą rudenį ir pereinami žiemą, kai patys didžiausi šalčiai yra. O kodėlgi taip yra? O mūsų stotelė stovi ir prie sankryžos, ir prie gyvenamųjų namų, kurie individualiai šildosi. Ir kai atšalo orai, pradeda daugiau naudoti tas krosnelės savo turimas ir nelabai aišku, gal juose ten ir ne visai tinkamą kūrą naudoja ir atitinkamai tada didėja aplinkos tarša, bet tada mes ir pajaučiam, kad ore kažkas sklando. O šiaip jau iš tikro tai dar prie viso šito prisideda ir meteorologinės sąlygos. Jeigu yra žemas slėgis, nėra vėjo, teršalai nesisklaido ir atitinkamai jie kaupėsi pažemėje mūsų kvėpavimo lygmenyje. Oro tarša kartkartėmis taip pat padidėja ir vasarą, kuomet šildymo sezoną jau nekvapo nelikė. Anot Angelės Plančiūnaitės, tai dažniausiai lemia netinkamas gatvių valymas. Čia jau grinai žmogaus poveikis, kai pradedamos valyti gatvės po žiemos sezono, susikaupusi smėlis, žvyras valomas gatvėse ir jis valomas netinkamai. Turėtų būti valoma drėkinant ir tada nekeliant tos susikaupusios ant važiuojamosios dalies šaligatvių kietųjų dalelių. Visgi Panevėžyje kietųjų dalelių kiekis jie ir viršyje dienos normą, tai dažniausiai minimaliai. Ir tokių dienų metuose tebūna vos keletas, o leidžiama 35. Sveikatos specialistai spėja, kad dienomis, kai kietųjų dalelių kiekis ore viršyje nustatyta norma, ar yra netoli jos, gali suprastėti kvėpavimo takų ir organų ligomis sergančiųjų sveikata. Be to, užterštas oras neigiamai veikia ir sveiko žmogaus organizmą. Oro tarša labiausiai paveikia mūsų kvėpavimo takus. Tai visų pirma kenkia mūsų kvėpavimo sistemai, apsunkina plaučių funkciją visą ir iš tikrųjų esant blogam orui, tas blogas oras tik yra tarša padidėjusi oro, bet kokiom dalelėm, tai sutrinka kvėpavimas, širdies veikla gali pradėti trikti ir atsiranda tokie nemalonūs savijautos pokyčiai. Gali perštėti akis, gerklę, nosis užsikimšti, sunku kvėpuoti ir netgi širdies ritmas gali sulėtėti. Nemiga gali atsirasti. Didžiausia oro tarša šalyje paprastai fiksuojama didžiuosiuose šalies miestuose Kaune ir Vilniuje. Anot specialistų, daugiausiai įtakos tam turi visgi nepramonė ir didelės chemijos gamyklos, o individualiuose namuose įrengti mažieji kurą deginantis įrenginiai bei automobiliai. Tad vengdami neteisingo ir bereikalingo deginimo rūpiname savo ir aplinkinių sveikatą.